Turime mustangėlį sugrįžusį, kur čia perėgo variklį. Tai žodžiu, darom biškį upgrade'us ir ant dyno reikia prasukti paskui finalio po visko. Tai su karbu, čia dėsim aukštelę tokią tarp karbo ir kolektoriaus, kad biškį pakelti viršų ir neužvirtų taip kuros, kai karšta būna. Toliau keisim skrijiką, naujasis, kurį buvom sumetę. Tai žodžiu, buvo brokuotas, jeigu kas atsimenat, kaip ten tie nuotykiai buvo. Tai dabar įdėtas originalus, kur yra fiksuotas degimas. Ir žodžiu, dabar paėmė aftermarketą, ten tokį biškį šustresnį. Tai ir uždegimo rytį irgi upgrade'insis. Ir jo, susidės ir galima bus patiuninti degimo kampus pagal šitą variklį. Tai žodžiu, varysim ant dyno stendo ir ten viską žiūrėsim. Manau, kad tikrai bus visą dieną darbo. Tai prieš dyną dar reikia bandyti kurą susireguliuoti. Tai irgi turim karbiratoriaus tune kitą visą. Irgi galėsim tuninti ten visais atvejais, kad būtų viskas ok. Tai dabar pirmas darbas yra susitvarkyti su tais visais skriejiko dalykais reikalais. Ir pradedam nuo laidų. Tai laidai yra nauji. Mallory firmos, kaip ir skriejikas, kaip ir rytie. Čia visas tas komplektas toksai kaip ir. Tai problema ta, kad kažkodėl tai šitam komplektui va šičia skiriasi tie, žodžiu, pypkės ir nėra to pačio Mallory gamintojo, nėra tinkamų pypkučių, tai čia yra kitokios. Bet užtat, nu, turim vėlgi Mallory tuos adapterius, kuriuos uždėdėm pypkutės, nu, tiksliau sakant, perdarai ir gaunasi tas, kur reikia. Tai gumukus čia galvojom dėti senus nuo kažkokių senų dar laidų. Bet jie ten išsitampė, išklerė, tai aš turiu dar savo A30, kai gaminausi tų pipkučių, tai bus, žodžiu, naujos pipkutės. Viskas čia vienas pasidarė, užsidėjo ir liuks, viskas tinka. Tai jo, visus reikia dabar perdaryti. Ir tada galėsim kraut į vietą. Ir dar reikia sugalvot, kokį sutiuninimą su degimo kampais daryt. Čia komplektėlėje vat reguliavimo yra komplektas, kur degimą reguliuot spiroklytės ir bobikai. Tai spiroklytės yra skirtos tam, kad degimo kampas pagal apsukas kistų greitai, tai taip sakant, čia jau tie štukai yra 5 laipsniai, o ties dviem štukom jau yra ten praktiškai 30 laipsnių, čia priklauso dar nuo kito reguliavimo, bet greitai kinta. Tai arba greitai, arba lėtai, tai priklauso nuo spiroklyčių ir tie bobikai, tai nuo bobikų priklauso, kiek jisai užsiankstina maksimaliai. Tai čia va tos brūkšninės linijos tiesiog skiriasi pagal bobikus. Jeigu bobikas pats mažiausias, tai tada užsiankstinis daugiausiai, reiškia jisai leis. Didžiausias yra juodas, kuris mažiausiai leidžia užankstinti ten. Reikia sutininti, kaip greitai jisai užsiankstina nuo apsukų apačios. Nes apačioje apsukų negalima ankstinti labai, kai gazų duodam. Jis tiesiog detonuoja, o kylant apsukom jau tas galima pankstinti. Ir priklauso ten nuo suspaudimo laipsnio ir visų kitų dalykų, kaip greitai mes kaip anksti galim užankstinti ir kiek galim užankstinti. Kadangi suspaudimas čia biški didesnis, tai aš manau, kad imsim kažkokį, kur šiek tiek vėliau jisai užankstina. Ir aišku, tikrai nebus, kad labai stipriai užankstintų, nes vėlgi tas suspaudimas yra didesnis. Tai reikės ir NOX sensorių įsimest, kad tą pasižiūrėt, kada detonuoja, nedetonuoja. Ir kažkaip sugalvot, kaip operatyviai, kad nereiktų ten 3 dienas žaisti ant dyno atsistėdus. Tai girdėdami NOX sensorių. Pasiėmėm čia solinį varžtą seną. Pragažėm skylę, prasėgėm. Įsipiuojam va tokį galiukėlį, kad galėtumėm prisisukti NOX sensorių. Žodžiu, dabar tada šitą bobiką sukam mes čia į bloką. Ir tada jo tai prisisuks nokas. Tai turėjom biškį probleminę su krovimu. Nu, tiksliau pastebėjau, kad su krovimu biškį yra kažkas tai ne to. Esmė, kad krovė ten virš 16 voltų, tai tikrai nėra gerai. Ir išsiaiškinom biškį, kaip čia veikia visas tas krovimo dalykas. Tai čia išorinė yra krovimo relė. Tai čia tai visai įdomiai veikia, primityviai aišku. Tiesiog gaunasi, kad jeigu šitos relytės kontaktas viršutinis yra sujungtas, generatorius krauna max kiek gali, jeigu atjungtas, jisai nekrauna. Čia yra elektromagnetas, kuris pastoviai gauna, reiškia, srovę, nu, voltažą, kiek suprantu. Ir kuo daugiau krauna, kuo didesnis voltažas, tuo labiau šitą atitraukia, nu, jisai pritraukia, reiškia, ir atitraukia nuo kontaktų, kur aktyvuoja generatorių. Reiškia, sukyla voltažas virš kažkiek tais,
pakankamai jėgos elektromagnetas gauna, kad pritrauktų kontaktą, tiksliau atitrauktų, tada nustoja kraut generatorius, tada nukrenta voltažas ir elektromagnetas paleidžia kontaktą, tada jis juos susiliečia, vėl pradeda kraut generatorius, tiesiog junginėje pastoviai jungia, išjungia krovimą. Tai tas voltažas taip biškiai šokinėja, nėra čia labai gerai, nu, bet tu prasme tuo metu gyveno ir čia visas dalykas primityvus kaip ir yra, tai čia kaip ir okei. Jeigu čia būtų kažkokių kompų pridėta ir panašiai, tai aišku, jiem nepatiktų tas šokinėjimas srovės. Tai ką aš padarėjau, tiesiog šitą spiroklytę šiek tiek susilpninau, tai yra palenkiau tą kontakčiuką į lauką ir gavosi, kad jisai silpniau tiesiog laikė, tai silpniau laiko, reiškia, jam mažiau reikia elektromagnetui srovės, kad jisai atitrauktų tą kontaktą ir gaunasi tiesiog dabar jisai anksčiau atitraukė. Ir laiko žemesnį voltažą. Sakykim, šitas fixed, nors ta relė, sakyčiau, neveikia 100%, galbūt per daug tas voltažas kartais šokinėja, nors ten kontaktus tuos nuvaliau ir viskas turi būti gerai, bet kartais jisai pakrenta ten žemiau, kartais aukščiau, bet bent jau laikosi range tarp 13 ir 15 voltų. Tai 15 dar galima gyvent, 13 irgi. Na, o dabar, manau, eisim prie šitų tuninimų visų. Pasijungim tą gaugę ten ir noko, ir kuro mišinio. Tai pirmiausia, dabar saugų degimą pasidarę, sustvarkysim kurą. Laisvų dabar ten dirbant apie 12, tai gan rieboka, bet jisai mėgsta riebiai. Galima, aišku, vos paliesim, ten yra varščiukai tiesiog atskiri. Turiu be abiejų bankų lemtas, tik tai vieną gaugę, tai tiesiog tą lemdą vieną pasijungiu, kitą pasijungiu ir palyginsim, ar abu bankai vienodai dirba ir tiek. Jo, dabar reikia važiuoti, pažiūrėti ramiai važiuojant kokis mišinys ir už minus gazą, tai ramiai važiuojant, aišku, turi būti apie 14-7 dėlų, o už minus gazą apie 13-12. Priklausomai nuo to, keisim karbiratorių, spiroklytės, šitus plungeriukus, šudukus, visokius nesamoniukus. Taip pat ir acceleration enrichmentas, kai duodam gazo, pažiūrėti reikia, ar nepaliesėja mišinys, jeigu paliesėja, tai irgi reikš čia perkabint galbūt į kitą traukutės vietą, kur daugiau paduoda kuro tiesiog pagazuojant arba atvirkščiai. Ir matom, ramiai važiuojant, šiek tiek yra rieboka. Bet jeigu užminam gazo, tada toksai link tiesumo būna. Norėtųsi, kad būtų apie 12 kažkur, tai bent jau 13 laikytųsi nedaugiau. Tai reikės ten pakaitaliuot, spiroklytės, džetukus, bibukus visokius. Truputėlį paliesint kruizą ir pariebint pilną apkrovą. Pasimatavom šiek tiek čia, pastudijavom kaip kas, manualą paskaitėm, čia yra referenco lentelė. Kaip kas, koks rodas, koks džetas susideda, kiek kas pasikeičia mišinys. Žodžiu, čia karbiratorių dalykai. Žiūrėsim dabar, kas originaliai čia pas mus yra sudėti, kokie rodai. Pagal tai matysim, ar mes galim kažką tai pakeist, pagerint be džetų keitimo, gal netgi nes su rodais galima padaryti nedidelį pakeitimą mišinio. O jeigu reikia daugiau, tai tada reikia keisti džetus. Tuoj pabandysiu paaiškinti principėlį, kaip veikia šitas karbas mišinys, jo reguliavimas. Čia va, turim tokius rodus. Ir nuo šitų rodų priklauso, aišku, kuro mišinys, kiek kuro patenka, bet pradžiai dabar karbiratorius šitas yra suskirstytas į dvi dalis. Tai pirma dalis labiau link priekio, kuri atsakinga už laisvas apsukas, ramų važiavimą ir pusę gazo, sakykim. Ir antra pusė, kur labiau į galą, tai yra secondary, skaitosi antriniais sklendais, kur atsidaro jau, kai spaudžiam daugiau negu pusę gazo. Ir yra atskiri purkštukai, vėlgi, kurie papildomai paduoda kuro su oro papildomu ir reiškia, kad pilnai paduoda ir per čia orą ir kurą. Tai visas ramus važiavimas, kruizinimas ir taip toliau vyksta šitoj daly į priekį. Primary jetai ir tie visoki dalykai. Tai su sekundarys, tai realiai yra paprasčiau, tik tai jetą pakeiti vieną ten ir jeigu reikia pariebinį paliesinį. Kadangi mūsų situacija yra, kad kaip ir labai neblogai, tik šiek tiek reikia pakoreguoti, tai gali būt, kad mes apsieisim tik tai su šitais rodais. Šitas rodas lenda į jetą, į tą purkštuką vadinamą, kurį tuoj parodysiu. Turime jetuką,
kuris įsisuka į karbiratorių, reiškia čia aplinkui, nu, sakykime, yra benzas, taip primityviai sakant. Šitas rodas eina kiaurai šitą džetą ir kadangi, kaip matom, yra pats galiukas smailus, tada jisai pastorėja ir tada vėl pastorėja. Tai reiškia, ta storiausia vieta, kai bus prakišta po džetą, tai pro čia mažiausias kiekis galės kuro prasiskverbti, nes tiesiog tarpas yra mažas. Tada ties šita vieta, kur biškį jau suplonėja, tada tarpas padidėja ir kuro daugiau praeina. Ir čia, kur yra visai jau plonas tas galiukas, čia kuro gali patekti daugiausiai. Tai kai dirba, žodžiu, laisvų, gaunasi, kad būna ties storiausia vieta. Ir kuro mažai patenka, tiesiog lėsesnis mišinys, nes vėlgi ant laisvų stovim vakumas didelis ir vakumas šitą pritraukia cilindriuką žemyn ir stumia, aišku, rodą ir atstumia, reiškia, į tokią poziciją, kur yra jisai mažiausio pralaidumo. Tada, kai šiek tiek duodam gazo, jisai pasislenka į tą plonesnę vietą ir, sakykim, čia kruizo vieta, tai patenka daugiau kuro, bet nedaug, ir tada, kai spaudžiam jau pusę gazo arba iki pusės, nu, ten tiesiog biškį jau daugiau, jau važiuojam, tada būna ties ploniausia ta vieta. Ir ši čia yra mūsų tas mid-power range'as, primarys, tai reiškia pirmųjų tų sklendžių, kol mes spaudžiam iki pusės gazo ten. Kas virš pusės gazo jau daugiau mes spaudžiam, tai atsidaro tiesiog sekundarys, o primarys, tai kaip buvo, taip ir yra, ten praktiškai nieks nesikeičia jau. Principė jau čia būna atsidarę. Tai pas mus yra problema dabar ta, kad pas mus ant laisvų jisai dirbant, ai pala, gali būt, kad aš čia biškiai meluoju, nes jo, jisai turbūt šitas rodas nedasislenka iki šitos storiausios stepų. Šitas storiausios stepas čia yra nenaudojamas turbūt, tai greičiausiai yra ties šičia, ties tuo viduriu ir ties plonuoju, tik tais juda. Per dvi vietas reiškia. Tai pas mus yra problema, kad laisvom dirbant ir ramiai važiuojant, tai yra ties šita vieta, va, kai būna visą laiką. Yra šiek tiek per riebu, tai ką daryt paliesint, tiesiog, kad būtų storesnė ta vieta. Ir mes turim šitų skirtingų storių, tai čia vat yra storį, pasimatau, kiek yra milimetrais ta vieta, tai 1,9, 1,8 milimetrų, šitą reikia pamatuoti, kiek šitas yra. Ir sakykim, jeigu dabar yra kokia 1,8, tai įdėsim 1,9 mm ir tada jau ramiai važiuojant bus šiek tiek liesiau. Bet kai duodam mes gazo pusę ir daugiau, tada ties čia būna dirba, ties plonesnė vieta, daugiau kuro gauna, bet aš kaip sakiau, biškį norėtųsi šiek tiek riebiau, kad būtų. Tai reiškia, šitos vietos plonesnės reikia, kad jinai būtų dar plonesnė negu šita, kur dabar yra, originali. Tai vėlgi, čia yra 1,3, 1 mm, 1,5 mm. Ir lygiai taip pat, jeigu čia pas mus, tarkim, yra 1,1 mm, tai kai įdėsim 1 mm, tada pasidarys kažkiek riebiau ir išsitaisys tas dalykas. Reiks pasižiūrėti, pasimatuoti šitą originalų, koks jisai yra ir ką mes čia galim išgauti, ar galim, ar negalim. Ir jeigu negalim, tai tada yra kombinacija tarp džeto ir rodo. Kaip čia žodžiu susitinam kažkokio storio rodo, aišku, mes tik tris turim šitų visų galimų džetų irgi, nu, turim du džetų daugiau, tai nežinau, kiek variacijų. Šiaip turim nemažai, va čia visokių. Tai kažkaip tais reiks, žodžiu, dabar pasiskaičiuoti ir pažiūrėti, ar mes čia kažką tai galim išgimdyti ar ne. Pasimatavom originalų šitą rodą ir jisai yra, žodžiu, nu, čia gal paprasčiau bus susigaudytis inčiais, nes čia visur rašo inčiais, tiksliau inčio dalim. Originaus yra 70 ir 60. Ar 70, 60 reiktų sakyti, bet, nu, žodžiu, whatever. Tai 70 yra storesnė dalis, 60 plonesnė. Mum, kadangi ramiai važiuojant rieboką, tai reiškia vietoj 70 turėtų būti didesnis skaičius, kad čia būtų storesnis rodas ir uždengtų labiau džetą ir mažiau praleistų kuro, tada bus liesiau. Tai turi būti ne 70, o šiek tiek kažkiek daugiau. Turim iš rodų mes 7,3, 7 ir 7,3. Tai čia 7,3 šitie storesni, šitas toks pat. Tai šitie abu liesintų ant mažų apkrovų. Tai jau yra gerai, nes reiškia kažkiek tai galim pasiliesinti. Ramiai važiuojant, tai mūsų buvo 70, o mes turim 7,3, tai gan stipriai pasiliesim. Tada turim ant apkrovos. Ant apkrovos mes turim 60-ąją dalį ir ką mes čia turim, tai realiai visos jos yra riebesnės, visos plonesnės, tai pariebina mišinį, tai yra gerai. Kem 7 ir kem 2. Kem 2 tai čia šis stipriai, net čia tokio nėra šitam grafė, tai jisai labai stipriai pariebintų, tai esmė, kad imsim šitą, turbūt irgi gan stipriai pariebins,
Nes čia dabar 60-oji tai yra pati liesiausia iš šitos lentelės. O kem 7-as, nu, pats riebiausias iš lentelės. Bet esmė, kad jo, pabandysim sumest šitus ir pažiūrėsim. Jeigu mes esam laimingi šunsnukiai, tai viskas susitvarkys. Tada pabandysim, kad sekundarys atsidarytų, reiškia ant dugneko. Jeigu ir ten gerai, tai tada gerai. Jeigu ten biškiai dar liesa, tai reiks tada jetus keist sekundarys. Ir jo, čia dar su spiroklytėm, reiks pasižiūrėti, ar tikrai gerai, bet šiaip ir su originaliais tais rodais viskuo. Originalioms spiroklytėm buvo viskas kaip ir gerai. Jos šitos spiroklytės stiprumas įtakoja, kaip stipriai nuo vakuumų bus įtakojama šitas pozicija, pasikeitimas iš be apkrovos į apkrovą, tai reiškia iš šitos storesnio į plonesnį, kad jisai pakiltų, nusileistų. Tai čia vakuumų tiesiog yra jisai slankojamas ir tas spiroklytė įtakoja, reiškia nuo vakuumų, kaip greitai jisai pakeis tą padėtį ir pariebins, paliesint mišinį. Įmetam pirmiau mano rodus, spiroklytis paliekam originalesnės, kaip ir ten buvo okay, viskas. Dar sulaukėm radiatoriaus, kas iš tikrųjų buvo čia didelį problemą. Kaip ir atrodo viskas okay, čia su juo to radiku, bet smėk atkaista. Dabar čia testinant, tiesiog pasivažinėjau, šis į autostradą išvažiuoja, temperatūra net negalvoja kris žemiau vidurio. Ir tik į miestą įvažiavau paskui iš autostrados, iškart pradėjau pabiškį kaist. Tai sankryžom sustojęs turi iš karto užgesinti, nes kitaip, ta prasme, pastovi vis kaista, kaista. Kadangi čia viskas yra nauja, termostatas ir realiai nieko čia daugiau nėra. Aišku, pompa dar, bet su pompa irgi viskas buvo gerai. Tai lieka tik tai radikas, kad bus čia užsikišęs. Ir įmesim šitą aliuminį. Jisai realiai skirtas būtent šitam modeliui, bent jau turėtų būti bolton. Ir kas svarbiausia, kad yra ir greičių dėžės aušintuvas integruota viskas. Tai tiesiog, jeigu reikės kažką perdaryti, tai visiškai minimaliai, nes buvo planas, kad tiesiog imt kažkokių universalų, ten pervirint kokius reikia, kur reikia flančius ir viskas, bet tiesiog daugiau darbo, kai yra gatavas ir čia dar realiai kainavo papigiai. Pravažiavom, radiatorius veikia puikiai, stovint kamštį šiek tiek galėtų geriau veikti, bet čia aišku ne radiatorius, o šita sparnuoti, nes kai tik tai pradedi judėti iš karto temperatūra krenta, į autostradą iššokus krenta žemiau viduriu, tai esmė, kad jo radikas viskas ok labai gerai. Kitas dalykas dar verda kuras, tokia problemėlė yra, tiesiog šitų visų variklių. Dėsim speiseriuką, tiek kad pakyla karbas aukštyn, iki kapoto ir tai vietos nelabai yra, čia dar reiks linkidžą biškį perdaryti, bet tokie modukai. Ir kas liečia kuro mišinį, tai kruizinio ramiai važiuojant ledas, 14.6, kažkas tai tokio ten liesiau. Už minus gazą, kol neatsidaro, dar sekundarys apie 12.5 kažkur tais. Ir kai dugną užminam, būna apie 14, tai tas pats kaip prieš tai praktiškai. Tai reiškia, reikia sekundarys jetus įdėti biškį riebesnius. Ir turėtų būti viskas, manau, kas liečia su kuru. Tai dar dėl to vėrimo irgi šitą vamsdelį, manau, apsuksim karščio izoliacinį kažkokiu dalyku, nes čia kuras eina ir kai kaitina, tai irgi verda. Tas žodžiu vėrimas, kas liečia vėrimą, tai paskui prastai užsikuria, prastai dirba, nes tiesiog neišeina karbui normaliai dirbti, kai jisai pusiau yra garo mašina, pusiau karbas. Bet šiaip jau viskas sklandžiai. Tai va, dabar keičiam džetukus. Čia yra primarys džetai, va, įsukti abiejose šonuose. Čia iš galo yra sekundarys, dabar jie išsukti, kadangi tie viskas gerai, tai paliekam, tiesiog pasižiūrėjau, kad yra 401 indeksas. 401 yra 0,101 colio ar kažkas tokio. O sekundarys turim 398. 398 yra biškiai mažesnis, 0,098 colio. Tai reikia mums riebiau, reikia padidinti. Pasižiūrėsim pagal instrukcijas. Gali būt, kad tiesiog suvienodinsim su primarys ir tiesiog čia bus pasižaidimas išgaudyti, kad būtų apie 12,5 mišinukas. Ten geriau, kad įgi man statyti reikia skaičiuoklę pasidaryti, čia ne tokia, bet tiesiog, kad su stroboskopu strobinti. Tai pasiskaičiavom pagal apskritimo ilgį ten visus dalykus, kiek milimetras yra laipsnių gaunasi, susiskelinom, atsispausdinom su printeriu. Ir va, priklyjavau dabar
tai matysis su stroboskopu tiksliai kiek laipsnių. Na ir mūsų planas dabar yra pasidaryti, kad degimosi nedarytų daug ankstinimo. Tai reiškia, su šitais spalvotais bubukais galima apriboti, kiek ankstinas degimas. O su spiruoklėm galima padaryti, kaip jisai greitai ankstinasi. Tai prasme, pagal apsukus. Tai pradžiai įdėsim bubuką, dėsim manau juodą, kad jis mažiausiai keistų degimą. Už tai, kad aš noriu ant laisvų padaryti gan ankstyvą. Nes ankstyvas degimas daugiau sugeneruoja galios variklis ant laisvų apsukų, reiškia, galim pridaryti sklendę, kad jisai mažiau gautų orų ir kuro, tai reiškia mažiau kais. Ir nuo laisvų apsukų duodant gazo, jisai priimt turėtų gazą geriau, negu su mažesniu degimu. Kadangi bus aukštesnis degimas pradedant, tai jam reikės mažiau rankstintis kylant apsukom. Nes reiškia, jeigu mes pasirinktumėm didelį paankstinimą, čia aišku raudonas tai overkillas, bet tarkim, ir tada padarom bazinį degimą didesnį, tai tada jisai ankstinasi iki labai daug, reiškia irgi pakylas maksimumas paankstinimo, kadangi pas mus spaudimas didelis, velenukas viską, tai ten tikrai tiek bus negerai ir aukštesniuose sukiuose detumos. Tai principe laisvų jaučiu, kad kelsim tą degimą tol, kol pradėsim apkrovos detonuot ir reiškia pagal apkrovos detonavimą tą sureguliuosim laisvų. Tiesiog maksimaliai čia toks pusiau mechaninis su šiek tiek paankstinimo gausis tas degimas. Geriausiu atveju čia būtų, kad būtų su vakuminė puslydė, tai jis tada galėtų pasiankstinti ant mažų apkrovų ir kai didesnė apkrova tada pasivėlina. Bet šiuo atveju čia nėra to dalyko, yra tik tai mechaninis centrifuginis, kuris reiškia žemuose sūkiuose ir ramiai važiuojant ne visai pilną potencialą variklio išnaudoja, nu reiškia labiau ekonomijos santykio ir žemai sūkiais traukos. Bet jo, kad išgaut maksimalų dalyką, tai jo, darysim mažiausią ankstinimo amplitudę. Ir paskui su spiroklytėm dar pasireguliuosim, kaip jisai staigiai tą paankstinimą padarys. Irgi kuo anksčiau, tuo nu, kaip ir geriau, tik tai, kad varikliui gali nepatikti ir per daug degimų per anksti, tai gali reikti dėti stipresnę spiroklę, kad pasiankstintų vėliau. Neaišku, šitas variklis šiaip kaip į degimą reaguoja su tą detonacija. Tai, nu, išsiaiškinsim.